Sveiki, Dakaro fanai. Mes labai dažnai skaitom jūsų žinutes ir tokius užklausimus, kaip galima būtų prisidėti prie komandos arba ją paremti, kad ir simboliškai. Tai dabar mes jau turim džiugę žinę, nes nuo šiol tai bus labai paprasta padaryti. Už manęs matote automobilį, su kuriuo mes šiemet labai daug išvargom šių metų Dakare. Mes turim ambicingų planų ir kitų metų Dakare norėtumėm startuoti su naujesnio modelio, ARS modelio automobiliu. Todėl komandos tikslas būtų, aišku, šitą automobilį mes jį baigiam atstatyti, parduoti ir nusipirkti tą naują automobilį. Todėl visus norinčius bent simboliškai širdies prisidėti prie mūsų komandos naujų tikslų kitų metų Dakare, aš kviečiu apsilankyti mano Facebook paskyroje ir joje susirasti sekciją prisidė. Ir jūs pamatysite, ant kiek tai yra paprasta. Ir visiems prisidėjusiam aš iš karto noriu padėkoti, pasakyti didelį ačiū už mūsų palaikymą Dakaro kelyje. Full attack.